Labas vakaras, LRT Opus klausytojai. Sveiki visi LRT įrašų studijoje susirinkę žiūrovai. Šiandien fantastiškas vakaras. Šiandien du nuostabūs atlikėjai mūsų 19-oje koncertų serijoje LRT Opus ore po paskutinio repo albumo. Mes jau sugrįžo su naujų darbų, užgrotų, įrašytų kartu su Münchhausen. Šiandien tikros neišgalvotos repo istorijos ir nuostabi elektroninė muzika LRT Opus ore. Pasitikime plojimas mūsų svečius. O dabar ištingėjimo ir ramios namų aplinkos nusikelsime į kiek drėgnesnę ir labiau nepažintą erdvę. Nusikelsime tiesiai į gimdą. Tu dar negimęs. Atsimink, tu mažesnis už druskos kristalą, turi daug chromosomų ir genetinį paveldą. Nusileidi gimdą, gauni maistą ir deguoni, tavo nervų sistema pradeda formuotis, vystosi rankos ir kojos, akys ir ausys, smegenys, stuburas ir audiniai, išaugia kelias dešimtis tūkstančių kartų, formuojasi pirštai ant tavo kojų ir rankų. Nervų sistemoje užsimesga intelektas, įgaubia besiformuojantis skeletas. Ima plakti tavo širdis, jau gali valdyti raumenis. Veidas įgauna bruožų, atsiranda mimika, jau reaguoji į prisilietimą. Pradedi čiulpti nykštį, atsidusti ir rąžytis, tau vystosi balso stygos, tu 3 centimetrų dydžio. Tu dar negimęs. Atsimink, tu dar negimęs. Atsimink, gali sukioti galvą, atverti ir užverti burną. Judinti liežuvį formuosi tavo lytis, taip pat nosis ir lūpus jau užsidengi ausis. Nuo išorinio triukšmo tu pradeda vystytis plaučiai ir kepenys gamina kraują. Būsi geras donoras užaugęs, tu dar negimęs, tu tik vaisius. Be sėklos, bet su kaulais ant galvos tau ima augti plaukai. Pradeda formuotis dantis ir žandai, pradedi matyti nors kiek tu ten matai. Akis padengia akių vokai. Tu dar negimęs, dar nepažinęs gyvenimo dramų. Kol kas neturi jokio konkretaus plano, bet jau turi pirštų antspaudus. Tavo oda permatoma 17 cm 150 gramų. Tu dar negimęs. Atsimink, tu dar negimęs. Atsimink, auga plokstienos ir antakiai, pradedi šypsotis, girdėjo atidaromų durų garsus ir pokalbius, įsimeni balsą motinos, įsimeni pulsą motinos, girdėjos virškinimo sistemą ir kraujotaką. Motina, baigleisti Mozartą, tau tiesiog patinka švelni ir raminanti muzika. Kvepuoji muzikos ritmą, tavo širdies pulsas 150 ppm sparčiai, smegenys vystosi ir pradeda veikti inkstai, tu dabar esi mokyklinės liniuotės dydžio, pradedi sparduoti, laukia į gimdoj, nuo vienos sienos atsispiri, plauki į kitos, pradedi kvepuoti plaučiais, pradedi žaksėti, krapštai nosį, jokiesi, verki ir šokinėjai, formuosi, riebalinis audinys, gerėja refleksai, eini gimdoj miegoti ir gimdoje keliesi. Tu dar negimęs. Atsimink.
Tu atmerki akis, tu pradedi sapnuoti, tavo oda raukšlėta, primena senio odą, tu jau gali supykti, taip tu jau pradedi pykti. Smegenis kontroliuoja kūno temperatūrą ir kvėpavimo ritmą, turi 70 refleksų būtinų išgyvenimui, nors vis dar sveri tiek, kiek pieno pakelis, tave supa vaisiaus vandenis, ir tai jau ima erzintinį ieškoti, linki šeimo kelio bandai, apsiversti varstytis, apsisuki galvą žemyn, jautiesi pakankamai išsivystęs ir pasirengęs gimtą, o jo čia ankšta, pradedi reikalų skubinti, įkvėpi giliai. Ir leidys į dubenį. Push, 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 push. Padėkite priimti gimdymą. Push, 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 push. Mūsų visų džiaugsmui naujagimis gimė sveikas tinkamų išmatavimų. Bet jis vis tiek, kiekvienas kūdikis dažniausiai neištolo, nebūna panašus į normalų suaugusių žmogų, kuris dirba reklamos agentūroje. Labiau tas kūdikis būna panašus į NSO. Messius ir Mumpausen. Tu NSO, tu emigrantas, su šimto šviesmečių tavo gimtasis krantas. Ar tu čia atvykai, kad nutrauktum diktatūrą? Tu NSO, tu čia gebara, tu NSO, tu vagis. Tu naktimis vagi avis, arba avims vagi akis. Tačiau nepaisant to, visi norėtų būti NSO. Tu NSO, tu žmonės stato kryžius, tau kalba malda ir aukoja gyvulius. Tu NSO, tu įžymybė, tu vienintelė kino žvaigždė, kuri neina raudonų kilimų. Mes norim tavimi tikėti, nes apie tave matėm dokumentinį. O taip mes norim tikėti, nes mums taip Malteris liepė. Tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį, tu NSO. NSO, NSO. Tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį, tu NSO. Ar tu čia atvykai, kad atvestum į protą? Tai atveski protą, Omoną, McDonald'ą ir Madoną. Kas tave samdė, kas tau moka, kas tavo bosas? Pasiimk su savim visas atomines bombas. NSO, tu suknistas hipi, tavo taktika stebėti, bet nesikišti, tavo taktika stebėti, bet nesikišti. Tu NSO, tu vojeristas, tu NSO virš valdovų rūmų. Tu dar mani, kaip jie kitaip atrodė iš tikrųjų. Tu NSO virš prekybos centro, lauki iš pardavimo apsimetę satelitų. Tu NSO virš nudistų pležo, glostiniai savo kloaką pamatė žmonės be makijažo. Tu NSO virš televizijos bokšto, retransliuoji Marijos radiją į kosmosą. Tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį. Tu NSO, NSO, NSO. Tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį NSO, tu stebi mane mėgantį, tu NSO.
Na kągi, o dabar tęskime šitą gyvybės liniją ir be abejo ir toliau galėsite labai giliai pasinerti į šią muziką ir asocijuoti patys save su ja. Nes nusikeliame į etapą, kurį praėjote kiekvienas iš jūsų paauglystė. Kišeniai kramtoma guma, be abejo mėtinė Žieptuvėlis, be abejo mėlynas 20 litų banknotas, mobilus telefonas Ir moksleivio pažymėjimas Raumenys auga, nepasidengia plaukų Kažkas tave saugo, nes nenusilaužia sprando Negali nusėdėti, nors nusodinti bando Cigaretės už kampo Švarūs plaučiai, nešvarūs drabužiai Platus vyžiai, neaiškus draugužiai Ryškios emocijos, ryškios, ryškios, ryškios emocijos, ryškios spalvos. Naktis dar nepraradus savo, muzika veikia taip kaip fizika. Visur dalyvauji, nors dar neuždirbi pinigo. Tu paauglys. Tu paauglys. Tavęs laukia ateitis, tavęs laukia ateitis. Tu paauglys. Tavęs laukia ateitis Saldus paaugliai vilioja be atstumė Žinomi veidai jam pavyzdžiai, bet jie nepastebi Girti įsimylėjimai pirmi Troliai buzikos prasistėtusios Kaip nukritę ūsai Nori būt vyresnis, nori būt blogesnis Kad neįliptų kontrolį, neklaustų amžius Kasoja savo kūną Negalvodamas saukoja Nori sužinok, ką ten vyresni vartoja Rūbai, mimikos, klubai Trebančios kinkos, keiktis rusiškai Ar bent jau įtimuoja Artimiausiai svetimuoja laiptiniai Giminės iš instaliuotam Skype Ir vėl negrįž visą savaitgalį ragelio Nes įrašį kelti rasi, kaip pasiteisinti Kiti suras, kaip tu atleisi Ko nemato, ta leidžia, ko neleidžia Tas traukia, nesikeis ir neskubėk suaukti Tu paauglys Tu paauglys Tavęs laukia ateitis, tavęs laukia ateitis Tu paauglys Tu neauglys Tavęs laukia ateitis, tavęs laukia ateitis. Nagi ir keliaukime į tą ateitį, jos laukiate, jos ir sulaukiate. Mūsų paauglys, apie kurį kalbam, jau paaugo ir susirado darbą, nebūtinai tą, kurį mėgsta. Tūkstančiai 16 Artima ateitis Tis Kai tu minioje, tu nebylys Kai džiaugiesi, kad net tada, tu nebylys Nuo 9 iki 5, tu nebylys Nuo 20 kelių to nebylys Telefonu su kartai pasirašai, tu nebylys Rinkimių biuletenyje palai, tu nebylys Jeigu ko nors susigatai, tau visada padės policija Tu nebylys Tu nebylys, nebylys Nebylys, nebylys. Dance!
Aha. Мобилус, тут небіліс. Говорю, хуану, стоп, пердок, тут небіліс. Кай юдіні клубе, клубус, тут небіліс. Клосай таксі, стоїш пажінчу, тут небіліс. Їгу кальбіт, довгів не рік, тут небіліс. Кальбіт не тих, а туманей, тут небіліс. По ванденю пане панерес, небіліс. Галва, галва, смелія, послепес, небіліс. Тут небілі, тут небіліс. Тут небіліс, небіліс. Ту не біліс, не біліс. Лєтовішка продукція. Ту не біліс, не біліс. Месіюс, Мумпаузен. Autoriniai tekstai, autorinė muzika, pagaminta Europos Sąjungoje. O dirbdamas savo nemėgstamą darbą ar ką, bandai visuomet kažkaip savo tai kompensuoti. Na ir pats žodis kompensavimas ar kompensacija be abejo iš karto asocijuojasi su pinigais. Tu pinigų surplys. Piniginės išspaudys, banknotų skyriaus ištuštys. Tu pinigų surplys. Bankomato ištrauklys, aristokrato atspindys. Tu neoninių jūrų gyvulinis reiklys, priklausomybių rinkinys. Tu pinigų surplys. Tu pasaulio brandolys, tu mėlynasis gaublys. Pinigų reikia, pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų yra. Tu pinigų siurbelė, tau gerai ten kūrėlė, nes išleisti jos gali. Tu pinigų siurbelė, restoranų tvardarė, personalo dokasė. Tu pinigų siurbelė, darai drabužių parduotuvių turne, auksakalė miglaputė. Tu pinigų siurbelė, pinigalų peturtas kaldė, tu prie jų jodoji skylė. Pinigų reikia, pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia, reikia pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia, reikia pinigų yra. Tu pinigų surblys, sunkiesi tu kaip šiturys, tau reikia ten kur avilys. Tu pinigų surblys, interneto parduotuvių pirklys, piniginės edonys. Tu pinigų surblys, konieklakys, limuzin važys, abo atšeidys, bet padlaižys. Tu pinigų surblys, fotogeniškų merginų taikinys, kas tavo darbdavys. Pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia, reikia pinigų yra. Reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų, pinigų, reikia pinigų yra. Pinigų surbelė, tau nerūpi reikšmė, užtat tau rūpi reikmė. Pinigų surbelė, brangenybių šneukšlė, neapgauna voslė. Tu pinigų ekete, kiek įmesi, tiek pabėgs, tik parodykit krupje. Tu pinigų surbelė, per loloteriją gyveni, o tu esi tik tai kriauklė. Ar tik ne per tuometinį LTV ir
pamačiau šią sekundės banko reklamą, kuri inspiravo šį priedainį. Na, o dabar, kad jau nebūtumėm labai šališki, pažvelkime ir į kitą polių. Pasaulyje turi būti balansas. Ir nuo pinigų siurblių pažvelkime ir į tuosgi mūsų didžiai gerbiamus valkatas. Jiems reikėtų sugalvot gražesnį žodį nei valkatos. Laisvo oro direktoriai tikrai netinka. Tavo kalėrų joja, o menį turiu keturkoja. Ten grįžo vakarienės niekas, nors jos ir nebuvai patiekęs. O tada Krišnos maitina, tada ramina šviesos mašinų. Tavo plaukai pavirto kailių tau, savo pasirinkimo negaila. Ratai senamės pieini kupaini, šiltai sindromiai prekybos entro neturi. Gerai pažįsti kiekvieną miestietį, jį galėtum teikti su naujus atsakytų dėti. Vinu šiuo tavo balsą išgirdė, įpratę keltrašai matyti, kaip reklaminį skydą. Būtas kainuoja 2,5 tūkstančių, tai reiškia tau reikia priduoti milijoną butelių. Be namų negerai, be namų negerai, be dantų negerai. Gerai. Pasakysi, kiek valandų, nepasakysi, kiek tau metų, nes laikrodį matei katedros aikštį, bet metų metus nebeturi paso. Matau tave gatvėse, nuo vaikystės tavo amžius per tą laiką nepakito. Ir nors įleidžia ne į visas bažnyčias, nėra už tave geresnio miesto kito. Pasakyk man paslapčių, duosiu tau smulkių. Paskleis pasibaigusio galiojimo gandų iš 90-tų. Tu kaip miesto logotipas, tavęs yra tiek daug visur. Tu kaip vaikščiantis grafitis, tu nelegalus. Be namų negerai, be namų negerai, be dantų negerai. Be namų negerai, be namų negerai, be dantų negerai. Dabar vietoj ilgos introdukcijos, vietoj savo išmanimo rodymo ir 15 žodžių per sekundę užduosiu tik vieną klausimą prieš būsimą kūrinį. Ar jum niekas laiptiniai neišsukinėjo lempų? Artima ateitis. Paminėti kretą, patyrė rekretą. Užmynį butelių šukę, suplėšį ketą. Paimėjai padėtą, jį neprižiūrėtą. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu vagis. Tu vagis, nebelysi. Prie rankinukų nesinešioja niekas jų grinų. Jau nešiojasi tik dujų. Neišbandysi jų kaip vepalų jų.
tai ir susidurti knieti su tokiu kaip tu. Minkis balionėlį, kol norėsi neturėti akių. Koks tavo IQ? Pamiršai, nesvarbu. Kur tavo ID? Pamiršai, nesvarbi. Tu pakeli UK. Nesvarbu, pamiršai. Kur tavo CV? Nesvarbu, neturi. Pamini etiketą, patyri reketą. Primini butelį šukę, suplėšiai kėdą. O įlygi padėta, į neprižiūrėta. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu vagis. Tu vagis, nebelys. Į balkoną, pas draugo žmoną. Ar jis klepa, klepa, pas draugo teta. Ar žinoji, kad jis taktą trėmusi? Ar žinoji, kad jis taktą trėmusi? Laiko šakės, šakės. Gal lengviau nepaslysti, jie nepažįstami. Vienkiamiuose, vien vienišygi. Bet jie toliau girdi. Bet jie geriau mato. Bet jie ryškiau uodžia. Žmonių labiau laukia. Gal lengviau nepaslysti, jei nepažįstami. Vienkiamiuose, vien vienišygi. Tai spastai, net jei smukai plastiškai. Nepajudinai stiklainių ir šuns nepažadinai. Net jei šeimininkas prigulė ir garsiai televizorius. Suras tave išdarinės tau vidurius. Patyri reketą, užmyni butelio šukę. Suplėšiai ketą, paimi į padėtą, jei neprižiūrėta. Tai tu išsukiniai, blemba, laiškinių lempas. Pamini etiketą, patyri reketą. Užmyni butelio šukę, suplėšiai ketą. Paimi į padėtą, į neprižiūrėtą. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Tai tu išsukiniai, blemba, laiptinių lempas. Gerai, kad studijoje niekas lempų neišsukinėjo. Na, o jeigu būtų išsukinėję, sprendimas būtų buvęs labai aiškus. Kviesti tuos iš opuse dažnai pagrojamo kūrinio pareigūnus. Pareigūnas, tavo rankose absoliutus teisingumas. Tavo žodis kaip notaro, tau kūrė ketureilius, balsas už kadres iš farų. Žirgas ir segvėjus, tarnybinis romanas. Paravimos iš šokis, elektrošokų ir bananų. Stovi palei kelią, prisidengęs krūmais. Volkswagen Passat su visais patogumais. Tyliau, tyliau, nes pareigūnai klauso. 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 Dar vienas rastamanas ant galinės sėdynės. Bendrauju su keleiviais, kurie riešai surakintais. Kiekvienas iškvietimas gali būti paskutinis. Tau patinka įsivaizduoti, kad tai trileris. Tu pareigūnas, kol paslysimdamas kiši laukia slaptas mikrofonas. Ar vis dar nesuteptas tavo munduras? Nieko tokio ant skalbimo, turi kelias uniformas. Pareigūnai klauso. Tyliau, tyliau, nes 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 pareigūnai klauso. Dabar tu ekskomisaras, ekspareigūnas. Šlauny likęs randas nuo atšokusios kulkos. Tu eks
pareigūnas, be uniformos netenki pusę savo privalumų. Tu pagiringas, pareigingas pagirūnas, keltis nebereik, bet nustatyta žadintuvas. Į policijos akademiją išleidai dukra, pareigūnai Lietuvoj nevalgo spurgų. Pareigūnai klauso, tyliau, tyliau, nes pareigūnai klauso. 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 Tu ekspareigūnas prie užmigusio žmonos, kula nuvargęs tavo kūnas. Tu ekspareigūnas, mankštos nebedarai, nes nebebūtina. Tu ekspareigūnas, dulkini kilimą raumenimi žuvusiais. Trūksta tau fizinio krūvio, pistoletas guli stalčiui, neiššovęs šūvio. Tyliau, tyliau, nes pareigūnai klauso. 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 Pareigūnas tau siunčia linkėjimus, Egidijus Dragūnas. Ką darytum, jei užkluptum nusikalsant savo sūnų? Siluetas televizorius apšviestas, vakarai žiūri kriminalinės naujienas. Tavo mintys bėga tolin, taip, taip, tavo mintys bėga, bėga tolin. Pareigūnai klauso, tyliau, tyliau, nes pareigūnai klauso. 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 Mes jau ant pauzin apie pradžių pradžią, kaip atradote save muziką. Na, kartu susitikome jau tuo metu, kai buvome jau šitą muzikoje nuveikę ir užsiminėjome muziką individualiai, bet tada ištiko toks naujų metų vakarėlis, privatus, ir ten tiesiog spontaniškai buvo sugalvota sugroti kartu. Ir tas sumestinis toks pasirodymas, aš sumečiau keletą tekstų, jis sumetė savo kurtų įrašų. Na ir po to improvizuoto pasirodymo likome groti, jau kelis metus grojame ir jau turime antrą leidinį netgi. Klausydamas albumo už grotų, patyriau tokį dežavu, už kurį dėkoju Munchausen. Prisiminiau tos laikus, kai įvyko pirmoji pažintis su elektronine muzika, su ambientu, su IDM elektronika. Aš įsivaizduoju, kad tu taip pat turėjai patirti irgi. Kalbėjau apie elektroninę muziką ir jos pradžią. Ar taip. Nuo pat pradžių, jo, mane elektroninė muzika ir įkvėpė apskritai muzikos klausyti, nes nebuvau didelis muzikantas prieš tai. Bet jo, daug pagrindinių elektroninės muzikos ten pionierių nesu milžiniškas fanas ar prisiekęs klausytojas, bet didelį įtaką tikrai padarė pionieriai visi. Radio laidoje kažkada kalbėjom su tavim Žygi apie repą, hiphopą ir keiksmažodžius, ir vis dėlto televizijos žiūrovams ko gero bus įdomu sužinoti, kaip tau tai pavyksta subtiliai, kandžiai dainuoti, pasakoti istorijas apie viską ir nenusikeikti. Na, aš manau, kad yra Lietuvoje tiesiog labai bjaurus ir nepanaudojami keiksmažodžiai, arba tai rusiškas mongolų palikimas, arba jau visiškai tada kaimietiški
keiksmažodžiai, kuriuos galima būtų dėti nebent ant cepelinų. Tai, tai tokie du poliai ir ne vienas iš jų nevilioja. Keiktis angliškai irgi kažkaip pas mus nėra, nėra madoj. Tai aš manau, nei vienas iš šitų variantų nevilioja keiktis. Todėl galima suktis ir kitais žodžiais ir sukurti keiksmažodžio efektą. Prieš paskutinis tavo albumas, paskutinis repo albumas dabar yra bendradarbiavimas su Minpausen ir albumas užgrotų, kaip, kaip galima apibūdinti dabartinį jūsų kūrybinį etapą? Jei prašai žanro, tai jų galima prigalvoti daug. Vienas jų galėtų būti surreal hip-hop, surrealistinis hip-hopas, atsispiriant nuo termino real hip-hop, ten tas jau tikras repas, ką visi kartoja apie 90-ųjų muziką, tai mūsų visam albume, visoje šioje programoje labai daug nuorodų yra tiek į 90-ųjų muziką, tiek į 90-ųjų įvairius serialus, reklamas, tiek lietuvišką, tiek pasaulinį kontekstą. Albumas užgrotų, kiekvienas kūrinys prasideda žodžiu tu, kreipiniu tu, į ką kreipiesi, kam skirta? Na, tai čia jau viso irgi visų tekstų toks ir tokia ir idėja, kad visas albumas yra antru asmeniu. Tai žmogus, kiekvienas klausytojas gali pritaikyti kiekvieną kūrinį sau, o jeigu kyla abejonių, kuri čia daina skirta jam, kai visos parašytos antru asmeniu, tai gali žmogus atsilupti kompaktinę disko viršelį ir jame rasti interakciją, asmenybės testą, kurį išsprendęs žmogus sužinos, kuris kūrinys yra dedikuotas būtent jam. Pats atlikai šį testą? Pats atlikau. Ir kuo aš ten tapau, dabar geras klausimas. Ar tik ne teroristų? Ką, dėkoju mūsų svečiams, muzikantams, MC Messius, šiandien LRT Opus ore, Minpausen, elektroninė muzika. Ačiū jiems, mes grįžtam į koncertą į LRT įrašų studiją. Na kągi, kadangi mes tikime balansų pasaulyje ir balansų mūsų albume, todėl pagerbsime dabar kitą personažą, kuris galbūt ir yra visi iki tol buvę personažai. Čia jau spręsti jums. Kūrinys dedikuotas samdomam žudikui. Žudikas, tu rūpestingas, niekada nekankini aukų. Tu samdomas žudikas, mokusis verslininkas, niekada tu neturi smulkių. Tu samdomas žudikas, muzikantas, groji balso stygomis kitų. Tu samdomas žudikas, biseksualas, nesirenki aukų lyčių. Tu samdomas žudikas, tarsi meilužis, su aukomis pasimatai tik vieną naktį. Tu samdomas žudikas, jauti taktą, niekad tušiomis neatėni į būtą. Tu samdomas žudikas, lyg juvelyras, atlieki darbą itin atidžiai. Panašu, kad tu labai religingas, nes ant krūtinės pasikabinės kryžių. Koks nuostabus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks apdairus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks kantrus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks nuostabus ir laisvas, samdomas žudikė. Tu samdomas žudikas, tu artistas, tavo pasirodymai trumpi dramatiški. Tu samdomas žudikas, perfekcionistas, sudėlioji kiekvieną dulkę, gal kaip radęs. Tu samdomas žudikas, punktualus, pasirodai visada laiku. Tu
esi patikimas žmogus, atlieki darbą net be autorinių sutarčių. Tu samdomas žudikas, džentelmenas, auka, visada praleidi pirmiau. Tu samdomas žudikas, romantikas, saukas, tengiesi likti dviesą taip intimiau. Tu samdomas žudikas, kaip namų šeimininkė, laidose ieškai taikinių. Tu samdomas žudikas, pistoletas, lagaminas ir ruletas pinigų. Koks nuostabus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks apdairus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks kantrus ir laisvas, samdomas žudikė, žmogus esi. Koks nuostabus ir laisvas, samdomas žudikė, samdomas žudikė. Na, o kadangi čia esame ir radijuje, ir televizijuje tuo pat metu, tai be abejo reikia prisiminti visai neseniai viso pasaulio žiniasklaidą sukrėtusius įvykius. Tu, teroristas. Teroristam nieko nelieka naikinti turinį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Suteikėte progą užpildyti puslapį. Jūs žurnalistam duodate darbo, jei tik skundžiatės. Dėl jūsų žurnalai išparduoda tiražą, juos tik grūdinat. Žmonėm apskritai nieko nėra įdomiau už penktą puslapį. Už penktą puslapį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Teroristas irgi žmogus, jis kieme vedžioja šunį. Teroristas turizmo sodybui semia vandenį iš šulinio. Paauglys teroristas mokyklos stadione žaidžia futbolą. Moteris teroristė prekybos centre maitina kūdikį. Jų teroristėm nieko nelieka maitinti kūdikį. Jų teroristėm nieko nelieka maitinti kūdikį. Jų teroristėm, pakelkit savo plaštakas. Jų teroristėm. Ir ateina ta diena, kai supranti, kad tave dabar jau susekė. Apsupo ir susekė. Žiūri televizorių, matai save, galva tau sukasi. Neperšaunama liemenė yra, bet pakabinta jinai rūbiniai. Viskas baigėsi taip greit, kad net nesupratai, kas tave įmetė į šitą sukūrį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį.
Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį, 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 turinį. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Ir staiga į patalpą šaškė ir jėda. Dūminė, dūminė, žinoma dūminė. Per šlaunį perina kulka, jinai turbūt ne guminė, guminė. Kojos nejudini. Kaip nukritai, tave taip ir palieka. Gulinti, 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 gulinti. Nors bandėj visą spaudą sunaikint, pats patekai į pirmą puslapį, puslapį, į pirmą puslapį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį, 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 turinį. Jų teroristam nieko nelieka naikinti turinį, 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 turinį. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. Jų teroristam. O žinot, gal ir nebereikalo, visą pasirodymą pradėjau nuo kalbos apie vainikus. Šį kart tai laidotuvių vainikas. Teroristas yra tokia pavojinga profesija, kad kitas kūrinys, jeigu tu buvai teroristas praeitą kūrinį, te gali būti nebegyvas. Tu nebegyvas, tu nebegyvas. Tu nebegyvas. Tu nebegyvas. Liūdi bendradarbių kolektyvas. Tu nebegyvas. Pagaliau turėsi kantrybės. Tu nebegyvas. Neužčiuopi tavo pulso. Tuščias bėgimo takelis impulse. Tu nebegyvas, ant tavo kapo auga miško masyvas. Liko tik Facebooko sienos archyvas. Tu nebegyvas, nebegyvas, nustojo suktis tavo vinilas. Tu nebegyvas, tau chillas. Tu nebegyvas. Nebegyvas. Tu nebegyva, nebegyvas. Tu nebegyvas. Tu nebegyvas. Tu nebegyvas. Tu negyvas. Iš tavęs juokiasi hienos. Tu nebegyvas. Pusės tavo torse deda kiaušinėlių. Kūnas yra kūnas, ir kūnas yra. Tu nebegyvas, nebegyvas. Tu ne vampyras, ne vampyras. Nuo lopšio iki grabo lentos. Puiku, jūsų delnai, man atrodo, šildo labiau nei stadiono
šviesos. Už tai mes jum turime dar. O dabar nusikelsime į netokius jau senus pure future laikus. O tai, o buvo tada, what? O buvo tada, what? Aha. Tai, o buvo tada, what? O buvo tada, aha, aha, o buvo tada, what? O buvo tada diena eilinė, su savo vakaru, su savo rytu. Visi be kompromiso dirbo, nes darbo diena jų taip ją vadina. Ir matos kartos dabartinės, nevelnė neišradingos. Reprezentacinį gatvį slepia, laimė po špakrim dirgina. Pavydą įgimta ir nepagydoma, čia epai ir paskos gimsta. Po 10 metrų miršta juos, o laikas lyg smėlis prie pado prilimpa. Kaviniai geria kavą, cukrai nemaišo, arbatą cukrų rūko. Mam net nerūkantis rūko į parodą, žmonės traukia į paradą. Savęs parodyt, savęs parodyt. Parduotuvėse dėl nuolaidų įsitikinimas parduoda. Automobiliuose su mobilioji dalinasi nuobodulių televizorius. Tai mokytas tavo idealizmo parodė ir nesijuok, nes tu jų pagrindiniai rolijoje. Ja, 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 ja. Zeng, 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 zeng. Ja, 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 ja. Zeng, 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 zeng. Zeng, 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 zeng. Ja, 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 ja. Šį vakarą, kaip šį vakarą, kam taip šį vakarą, tu kaip vakarą, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip vakarą, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam taip vakarą, kaip šį vakarą, kam taip šį vakarą, tu kaip vakarą, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip vakarą, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam taip. Gerai, kadangi visgi čia koncertas, pakelkit savo plaštakas. Taip. Ir plokit savo delnais. O kam taip? Yeah. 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 Taip, kam taip šį vakarą, kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam taip vakarą, kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip vakar, kam taip šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam taip, yeah. O kam taip, yeah. O kam taip, yeah. O kam taip, jo, o kam taip, jo, o kam taip, jo. Vakarą, kaip vakar, kam tik šį vakarą, tu kaip vakar, kam tik šį vakarą, tu gyveni kaip vakar, kam tik šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam tik vakar, kaip vakar, kam tik šį vakarą, tu kaip vakar, kam tik šį vakarą, tu gyveni kaip vakar. Kam tik šį vakarą, tu gyveni kaip ir kas vakar, kam taip, yeah. O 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 kam taip, kągi, maestro, prisiminkime dar vieną opusą. Atsiplėškime nuo žemiškų rūpešių ir pakilkime virš stratosferos. Kosmosa.
kiek dainų pridainuota apie kosmosą. Šitą dar vieną, bet kitokia. Jie išskrido į kosmosą. Jų viduriai susisuko į spiralę. Jie išskrido į kosmosą. Jų stuburai išskydo į piurę. Jie išskrido į kosmosą. Jie susikeitė veidais, jie susikeitė veidais, jie susikeitė veidais. Jie išskrido į kosmosą. Girdėjote Mumpausen ir Mesijų.